Bėga lenkai jau iš Vilniaus, lietuviai į Vilnių. Bėga lenkai jau iš Vilniaus, lietuviai į Vilnių. Bėga lenkai, dėjuoja. Bėga lenkai, dėjuoja. Bėga lenkai ir dėjuoja, lietuviai dainuoja. Bėga lenkai ir dėjuoja, lietuviai dainuoja. Lenkam buvo didį kovą, lenkam buvo. Lenkam buvo didį kovą, lietuviams zabova. Lenkam buvo didį kovą, lietuviams zabova.